Vis dažniau žiniasklaidoje išgirstamas žodžių junginys. Kas tai yra? Prieinamomis kainomis, greitai ir dažniausiai nekokybiškai gaminami rūbai, kopijuojantis naujausius aukštosios mados stilius. Turbūt neretas pagalvoja, kad tokia mados rūšis dar nepasiekė Lietuvos, o gal net Europos. Tačiau taip mąstyti nereikia. Kur ir kaip susidarėme su greitąja mada, sutiko papasakoti Ieva Budraitė iš Žaliojo politikos instituto. Ko gero, reikėtų pradėti nuo to, kas apskritai yra ta greitoji mada. Tai iš principo apie 2000 metus atsiradęs naujas verslo modelis, kuris remiasi logika, kad kiekvienam vartotojui prieinamomis kainomis, kuo greičiau ir kuo didesnėmis apimtimis būtų pagaminti madingi drabužiai. Mano minėtais maždaug 2000 metais kolekcijų būdavo vidutiniškai per metus tik tai dvi, vasaros ir žiemos. Tai po dešimtmečio jau tų kolekcijų vidurkis Europoje pakilo iki 5, o dabar matom įmonės, kurios pristato 12-16 kolekcijų per metus, o kartais net 24. Tai yra labai didžiuliai skaičiai ir jie reiškia, kad vartotojui yra sukūriama paskata dramatiškai sutrumpinti kiekvieno to įsigyto drabužio dėvėjimo laiką. Nors ir greitoji mada leidžia puoštis naujausiamis mados tendencijomis greitai ir pigiai, toks mados stilius sukelia nemažai ekologinių problemų. Galima išskirti, kad apskritai visuose tekstilės produkto, bet kokio gyvenimo etapuose, matoma įtaka aplinkai ir jie yra neigiama, nes visų šių procesų metu arba susidaro dideli atliekų kiekiai, arba išsiskiria CO2 emisijos, kurios skatina klimato kaitą. Ir be abejo yra ne tik aplinkosauginis aspektas greitosios mados fenomeno, bet ir socialinis. Pavyzdžiui, dažant tekstilės audinius naudojama labai daug chemikalų. Tų chemikalų likučių neišvengiamai lieka pačiame jau pagamintame drabužyje. Ir Greenpeace netgi yra paskaičiavęs, kad netgi penktą kartą plaunant arba skalbiant drabužį, iš jo vis dar išsiskiria tos cheminės medžiagos, kurios buvo panaudotos jį gaminant. Ir visos jos kartu su nuotekomis gali patekti į atvirą aplinką. Man atrodo, kad šitas greitosios mados kaip verslo modelio didžiausia jo sukeliama žala yra vartotojiškumo skatinimas. Kaip tariant, kad jame savaime jau užprogramuota iliuzija, kad paklausus drabužis bus tik naujas drabužis. O antras dalykas, kuris yra žalingas, kad mes vis dar matome šitoje rinkoje linijinį ekonomikos modelį. Kitaip tariant, paimam žaliavas, kažką pagaminam, panešiojam ir išmetam. O tekstilės pramonė šiuo metu susiduria su labai daug iššūkių. Yra paskaičiuota, kad visam pasaulyje mažiau negu 1% drabužių padėvėtų yra perdirbama vėl atgal į drabužius. Tik tai 1%. Tai reiškia, kad vis dar nėra pakankamai daug technologijų, kurios leistų perdirbti tekstilę. Priešnuodis šitai greitai madai galėtų būti lėtoji mada. Pergalvojimas apskritai pasiūlos, kaip mes ją pateikiam vartotojui ir mūsų kaip vartotojų požiūris į tą pasiūlą. Neretai žmonės, pasisakančius prieš greitąją madą, galime aptikti padavėtų rūbų parduotuvėse. Pasiklausykime, ką apie tai pasakys Ieva Budraitė. Padėvėtas drabužis jau galbūt buvo išskalbtas vieną ar keletą kartų ir jame yra daug mažiau mano minėtų chemikalų ir jie mažiau gali dirginti tavo odą ir taip toliau. Tai jau nekalbant aišku apie kainą ir kitus aspektus. Yra galvojama apie tokius įrankius kaip mano minėta lietoji mada. Tai tas modelis, kada gamintojai gamina ne masiškai drabužius, bet tik tiek, kiek jau jie žino, kad bus įsigyta. Taip pat yra ir kitų variantų, tokių kaip dalymosi arba drabužių nuomos paslaugos. Taip pat yra naujovė Europoje prenumeratos paslauga. Pavyzdžiui, tu užsisakai drabužį arba, na, tokiu atveju yra buvęs su aukštosios mados siūlomis rankinėmis arba kitais aksesuarais, išsinuomoji
konkretų rinkinuką drabužių, kuriam laikui tu jo neįsigyji nuo savybės teisę, bet padėvi kurį laiką ir tada gražini gamintojui. Taigi, nors ir greitoji mada gali padėti rengtis madingai ir stilingai, visuomet reikia žvelgti į rūbų etiketes ir nepamiršti, jog perkant greitosios mados drabužius dideliais kiekiais, gali prisidėti prie mūsų vienintelės planetos taršos.